sleep position. Thank you.
atidžiau. Nes daug labai važiavom. Ir labai daug vietų aplankėm. Ir buvo 6 koncertai per 6 dienas, ar ne? Tiesa. 7, jo. Tai dabar 7. Pirmas Vilniuje, už savaitės kitas. Kur prisijungs prie mūsų, nu ne prie mūsų, bet po mūsų gros Rytis Paranikas, įnėmė. Ir tai vat, stengiamės daug nešnekėti, nes prisišnekėjom jau praeitą savaitę. Ir gal daugiau pagrosim šiandien, ilgiau tos koncertinės, ar ne? Aš taip įsivaizdavau, ar ne tokia idėja? Tik gerai.